Nepavyko Raseiniams iškovoti pergalės, įvardinkite, dėl kokios priežasties, kas nesigavo žaidime. Gavosi visas iš tikrųjų, gal tai, kad antram kėlinį prasileido minus 20 turėjom, paskui jau kaip buvo sunkiau, pradėjom žaisti savo žaidimą, bet Raseiniai daug pataikė tritaškių, neapsigynėm ir to pasekoje pralaušimė, bet mums šios varžybos nelabai ką reiškia. Panašu, kad susitiksim pusfinalį su jais, nes manom, kad Omega jį nugalės. Varžybos buvo nervingos, visada jos tokios būna jūsų komandai? Ne tik mūsų komandai, čia kaip teisėjai leidžia žaisti, taip ir žaidžiama, o emocijos iš abiejų komandų buvo ne tik mūsų komandos, ir Raseinių, ir mūsų karšti vyrai, viens kitą pastumti, ir paskui visi verkia, kai maži vaikai.